I see the patterns. I see the patterns. I'm not oblivious. It's kinda obvious. I see the patterns. I see the patterns. Su jumis sveikinuosi aš, Dimukas, ir filmuoju savo naują video. Kalėdinį, pokalėdinį video, gal taip galima pavadinti šį video. Ir kaip visada daily. Žodžiu, kol kas kaip visada garsas toks pusinis, bet kalėdom gavau Rode mikrą. Pati geriausia. Edinas, kaip visada sakau, šneka už kadro. Yra vienas trūkumas, kodėl aš negalėjau prijungti, tai neturiu baterkės kvadratinės, tai mes važiuosim jos pirkti. Ir visą procesą, ir žodžiu, pamatysite jūs patys, ir vidury vlogo mes uždėsim mikrofoną, kad jūs galėtumėte geriau girdėti mus. Ir ką mes šiandien veiksim, tai važiuosim sveikinti iš tikro Jessica su kalėdom, nes nepasveikino mojį mumis pasveikinat, kaip matėt video. Važiuosim į kiną tikriausiai ir dar kur nors, aš manau, važiuosim visur žodžiu ir šiandien bus, manau, labai linksma. Tai va, o šiaip tai su praėjusiam šiandien visus sveikinu ir taip pat su artėjančiais naujais metais, nes nauji metai jau bus greitai, nauji metai nauji ratai, kaip sakoma. Ir viskas, tikriausiai galime pradėti mūsų kelionę, taigi keliaujam. Tai va, spėkit, ką mes padarėm, ogi mes jau apipirkom Justinai dovanų. Deimantė dabar tikrino savo finansinę padėtį, šiandien jinai gan nemažai nukentėjo, patyrė didelių nuostolių. Ai ne, jinai nepatyrė nuostolių, ne kaip tik, deda pinigus į kortelę. Norėjau reklamą padaryti. Kaip pasakys. Taigi, kas čia ateina, labą dieną, mes turime Justiną, atvažiavo kalėdų senelis, nu. Čia tokia įsikvėpinė visi, čia kalėdinė nuotika. Čia kalėdinė nuotika, taip, pasiimkite, prašau, savo dovanų maišą, nes kalėdų senelis šiek tiek vėlavo. Čia į Milaną būtų? Čia į Milaną, tiketai, mes žinojom, ką tau padovanoti. Ačiū. Tai va, dabar sėsime į mašiną turbūt. Justina, apžiūrės dovanus ir tada važiuosim toliau trasą. Sakė Justina, filmuoti, kad nebūtų teleportų. Neartink. Neartinu, kaip tik patolinu. O dabar važiuojame išsirinkti filmą ir visi žmonės keistai žiūri šį aparatą, nes jie nežino, kas yra fotoaparatas ir prie jo mikrofonas pridėtas. Fotika. Is the most wonderful time of the year. Mes dabar nusprendėm simuliuoti kaip visada CTB mašinytę, tokią mažą mažytę, nes mum labai patinka mažos kompaktiškos mašinytės. Ir jinai buvo prie senukų, tai mes ką tik atvažiavom, palikom dabar savo mašiną. Ir štai pažiūrėkite, kaip atrodo mūsų mažoji mašinytė. Ir čia mano komanda. Tai turbūt. Komanda A. Ir mes rinksimės iš šitų triejų kažkurią, tai vieną. Išneki, vieną man. Kita Deimantė, kita Edvinui. Tai va, išbandysim šitas mašinytas mažas ir pažiūrėsim, kaip jos veikia, bus fun važinėtis. Matote, ši mašina yra JPG formatu. Ja galite parsisiųsti bet kuriame ZipShare tinklapyje. Dabar darysime endendų, kurį iš šitų trijų mašinų atsidarys. Tai turbūt bus kažkurį iš šitų. Spėjimai. Laba. Aš tai sakau, aš manau šitą irgi vidurinę. Vidurinė. Vien tos durys didesnės už mano galvą 16 kartų iš eilės. Toks jausmas, kad mes sėdim autobuse. Norėčiau sėsti bagažinę ten, kur gali yra. Kebro, čia gali zombis būti, čia čia rankai. Eik, tu savo ten aidas girdis. Kai su traktoriu. O tai reikia langus, kad nerasotų langai. Tai reikia. Nieko, ne mano langai. Tu vėjo paklausk, tau vėjos atsakys. Ką važiuoja? Kad į man te mus nužudys. Kokie žodžiai galvoja tavo? Amen. Pafilmok mane. So happy. Pirmą kartą įrojau kažkokį viso vyką. Kas šiaip ar? Ai, net nepajutau. Turbūt gulintis policininkas. Mes dabar išvažiuojame į pagrindinę gatvę. Kol kas mašinų nėra, tad didelės grėsmės nekelia niekas. Žiūrėkit, kokios mažos mašinos. Žiūrėkit. Tai yra paprastos lengvosios mašinos. Taigi yra labai linksma, mes išvažiuojame pasiimti krovinį dabar. Ir keistas jausmas čia, nes negali nusistatyti kėdynės, kaip tau patinka. Jo, ko dar? Kur jis? Gal ten yra kažkas vidui? Patikrinam kolonkės. Iš šito rakursų galiu pasakyti, kad vidurys atėti turbūt yra smagiausiai. Nes jeigu kirs vieną šoną, nukirs Deimantę, jeigu kitą šoną, nukirs Deimantę. Deimantė, ta va, žiūrėkit, vaira suka, kaip žinot, laivę būna šturvalą, žinai. Posūkį jungia. Čia tau reikėtų tokį, žinai, kad žinai, lengviau pačiuo. Tas posūkis, kai mano rankai. Oi, sorry. Viskas, čia yra bagažnikas mūsų, bagažnikas. Sunkiai matosi, bet didelis gan. Labadiena. Tai čia... Kaip ir action filmą gali šokti. Im kamerą.
reikia, to reikia čia. Šok. Čia inžinos driveriai, štai Justina Bell. Taigi, šiandien mes tarp išlikimo ir išlikimo. Jaučiuosi tikrai kaip per San Andreso. Taigi, tęsime mūsų reportažą, čia yra labai linksma, mes esam bagažinės vietoje. Tiesiog neturime kur atsisėsti. Tai va, aš dabar sėdžiu ant kažkokio soliuko čia esančio. Šiaip mes kaip ir rizikuojam, čia vis prieš jis mane sėdi, jūs dabar nematysit, bet esmė tame, kad aš jaučiuosi kaip kokiam... Erdvėlaivį, aido labai didelis garsas. Taigi, kaip matote, vairas šiek tiek gan didelis. Taip pat matome čia, va, rankinėlę, kur reikia įsvaros, labai kitoje vietoje. Taip pat čia kažkur yra rankinis kairiai pusėje, kuris nesimato, ir labai daug mygtukų. Čia rankinas su Edvinu sėdi. Mhm. Taigi, ar patiko kelionė? Be abejo, JPG formatu. Ar patiko Justinai kelionė? Patiko, bet jau baigė. Baigės jau, nori dar? Patiko su didelė mašina važinėtis. Mažytas jau nebepatinka. Kadangi aš didelė, tai ir didelės mašinos patinka. Mūsų kelionė pagaliau jau baigės, kaip matot. Nepagaliau, gaila labai, kad baigės. O šiaip patirtis buvo visai faina ir buvo iš pradžių baisu, bet po to mes susidurėjome su šia užduotim ir užduotis įvykdyta.